Ateistas Richard Dawkins rašė taip. Kalėdų senelis, dantukų fėja, simbolizuoja vaikystę žavesį. Taip pat ir Dievas. Kai kurie išauga iš visų trijų. Galima suprasti, ką jis nori pasakyti. Vaikai tiki tuo, ką jiems sako tėvai. Jiems lengva praplauti smegenis. Todėl žmonės ir tiki kalėdų seneliu, dantukų fėja ir dievu. Na ir religingi tikintieji yra nesubrendę. Krikščionys tiki dievu, nes jie nesuaugo. Jei jie suaugtų, taptų ateistais kaip Dawkins. Taigi ar tikėjimas dievu yra tas pats kaip tikėjimas kalėdų seneliu? Ne. Pateiksiu tris priežastis, kodėl. Pirmoji idėja, kad tikėjimas dievu yra tarsi tikėjimas kalėdų seneliu, yra klasikinio klaidingo argumentavimo pavyzdys pavadinimu ad hominem. Kuomet vietoj pastangų paneigti argumentą šaipomasi iš žmogaus. Pavyzdžiui, aš atsisukčiau į savo draugą ateistą ir sakyčiau, tu esi neteisus, nes esi žemas, storas, bjaurus ir tavo juokingas balsas. Matote, aš nieko nepasakiau apie jo argumentus, aš paprasčiausiai iš jo pasišaipiau. Ir tai labai vaikiška. Toks būdas tinka smėlio dėžiai, bet nesuaugusiems mąstytojams. Kita problema su idėja, kad tikėjimas dievu yra tas pats kaip tikėjimas kalėdų seneliu, tai pačio žemiausio lygio populiarioji psichologija. Krikščionys tiki tuo, kuo tiki, nes jų tėvai jiems pripudrino smegenis. Problema tame, kad šį argumentą galima apsukti ir šauti atgal į ateistus. Richard Dawkins turi dukrą. Tikėtina, kad jis ją auklėjo ateistiškai. Taigi, ji ateista ne dėl to, kad tiki, jog ateizmas teisingas, bet dėl to, kad jos tėtis jai praplovė smegenis ateizmu. Jei kaltinate tėvus dėl tikėjimo, jūs pjaunate šaką, ant kurios sėdi visi – ir krikščionis, ir ateistai. Trečioji problema lyginant Dievą su kalėdų seneliu. Žinau tūkstančius, gal net milijonus krikščionių, kurie patikėjo Dievu būdami suaugę. Dažnai prašau žmonių pakelti ranką, jei jie tapo krikščionimis vėliau nei būdami 15. Ir dažniausiai pakyla bent pusė žmonių rankos. Tačiau nepažįstu nei vieno žmogaus, kuris būtų įtikėjęs kalėdų seneliu ar dantukų fėja būdamas suaugusiu. Todėl manau, kad neįmanoma palyginti Dievo su kalėdų seneliu. Visgi, kodėl Dawkins tai daro? Nors ir nesu psichologas, bet trumpam užsiimsiu populiariąją psichoanalizę. Jei kažkuo tikite, taip aistringai kaip Dawkins tiki ateizmu, visuomet yra pagunda apsidairyti ir griebtis bet kokio argumento, kad tik būtų galima jį mesti į oponentą. Imtis bet ko, kad tik negalvoti apie tai, kad tavo oponentas gali būti teisus. Daug lengviau daryti tai, ką fundamentalistai darė visuomet. Pirštus susikišti į savo ausis ir garsiai dainuoti, kad nutildytum opoziciją. Kokia daina tiktų? Turbūt ši. Kalėdų senelis keliauja pas mus.